Jungtinėje karalystėje paskelbtas penktadienį vyksiančių karalienės vaikaičio princo Viljamo ir Keitės Middleton sutuoktuvių svečių sąrašas. Tarp 1900 svečių daugybė karalių, karalienių, princų, bet nėra valstybių lyderių. Nors princas Viljamas pakvietė visus 27 karinių oro pajėgų bazės junginio, kuriame jis tarnauja sraigtasparnio pilotu, karius. Tokius kvietimus gavo beveik 2000 žmonių. Paskelbtas ir planas, kaip istorinėje Vestminsterio abatijoje per jungtuvių ceremoniją susės svečiai. Pirmoje eilėje Elžbieta II ir kiti svarbieji karališkosios šeimos nariai. Kitoje pusėje nuotakos šeima. O kasgi iškilieji vestuvių svečiai? Tai bus daugiau tradicinės aukštuomenės vestuvės. Daugybė karalių, karalienių, daugybė karūnuotųjų princų, didieji ir gerieji žmonės, tarp jų labdaros fondų, su kuriais susijusi karališkoji šeima atstovai. Žinoma, nuotokos ir jaunikio draugai, artimieji, o iš įžymybių kelios visiems žinomos – Eltonas Džonas, Gajus Ričis ir Deividas Bekhemas. Eltoną Džoną draugystė siejo su jaunikio velionio mama, princese Diana. Jis kviestas su savo partneriu Deividu Farnišu. Deividas Bekhemas kartu su princu Viljamu daug, nors nesėkmingai padirbėjęs, kad Londone 2018 metais vyktų pasaulio futbolo čempionatas, atvyks su žmona Viktorija. Svečių sąraše nėra jaunikio dėdės princo Andrew buvusio žmonos Saros Ferguson, kuri karališkąją šeimą papiktino išsišokimais, bet kviestos jos dukros Beatrice ir Eugenija. Svečių sąraše nėra ir pirmosios Amerikos poros, ekspertų nuomonė greičiausia todėl, kad princas Viljamas antras eilėje prie sosto, dar ne įpėdinis. Todėl pagal protokolą valstybių lyderių kviesti nebūtina. Aš nustebau, kad ponai Obamos nepakviesti, nors nemanau, kad jie dėl to liūdė. Pas juos greit vyks princas Čarlzas, jie taip pat greit atvyks vizito kviesti ir į Bakingemo rūmus pas karalienę. Į vestuves pakviesti Britanijos tautų sandraugos šalių vadovai. O kam tikrai atsirado vietos, tai 27 princo Viljamo tarnybos draugams, karinių oro pajėgų bazėje, kuris tarnauja sraigtasparnio pilotu. Mums visiems tai išskirtinis įvykis. Didžiulė staigmena buvo gražus auksas palvis vokas pašto dėžutėje. Visi vyksime į abatiją būti kartu su juo tą dieną. Į ceremoniją Vestminsterio abatijoje pakviesti ir karo Afganistane bei Irake veteranai, o iš įžymybių ir ponas Bynas, garsusis komikas Rovanas Atkinsonas, kuris yra jaunikio tėvo, princo Čarlzo draugas.